Avinas. Seni pažįstami gali pasiūlyti naują pelningą veiklą. Labai svarbu, kad asmeniniai interesai netrukdytų tiesioginiam darbui. Galite netekti visko. Stenkitės išlaikyti saugų atstumą tarp tų, kurie daug šneka ir tų, kurie jūs giria. Jautis. Seni prisiminimai ir jausmai tūno pasąmonėje ir veržiasi į paviršių. Neleiskite, kad jie darytų įtaką šiandieniniams jūsų sprendimams. Dvyniai. Seniai ilgėjotės permainų. Šiandien pagaliau pajusite, kad papūtė permainų vėjas. Gal sulauksite įdomaus pasiūlymo, gal tiesiog atsikratysite blogo įpročio. Galbūt teks pasukti iš pasirinkto kelio. Tokiu atveju gerai pasvarstykite, į kurią pusę eiti. Vėžys. Senokai nuoširdžiai nesikalbėjote su gyvenimo draugu ar drauge. Pasišnekėkite, nustepsite, kiek daug bendro tarp jūsų. Nors pastaruoju metu kitaip atrodė. Gal tiesiog per mažai domėjotės vienas kitu. Liūtas. Senos svajonės po truputį ima įsikūnyti. Atsiras reali galimybė suderinti darbą su asmeniniais interesais ar malonumais. Darysite tai, apie ką kiti drįsta tik pasvajoti. Mergelė. Ši diena kupina harmonijos, rimties ir poilsio, todėl negadinkite jos įvairiais susitikimais su kolegomis ar darbuotojais. Šiandien jums gali nusišypsoti netikėta sėkmė, kurios pasiekmė užmegztas romantiškas ryšys. Svarstyklės. Ši diena puikus metas sau įrodyti, kad galite susidoroti su nesklandumais ir įveikti visas kliūtis. Stenkitės išnaudoti kiekvieną progą, praleistos progos nesikartoja. Artimiausiu metu jau galėsite didžiuotis sėkme, daug šansų pasirašyti naujas sutartis, pradėti naujus darbus. Skorpionas. Ši diena puikus metas sau įrodyti, kad galite susidoroti su nesklandumais ir įveikti visas kliūtis. Stenkitės išnaudoti kiekvieną progą, praleistos progos nesikartoja. Artimiausiu metu jau galėsite didžiuotis sėkme. Šaulys. Ši diena jums bus gana sėkminga, kita vertus galite jausti neaiškę baimę. Greičiausiai jums kamuoti seni kompleksai. Patartina įsigilinti į kiekvieną pasiūlymą, susivokti esamoje situacijoje. Skirkite laiko dvasiniam augimui, tobulėjimui. Ožiaragis. Ši diena bus dar visai palanki pakankamai rimtiems darbams, ypač jei jie susiję su poilsio, pramogų verslo organizavimu, kūrybiniu procesu, vaikų ugdymo organizavimo, grožio, sveikatos ar sporto puoselėjimu. Vandenis. Ši diena bus gan įtemptas, atsakingas, gali tekti susidurti su nenumatyta situacija ir greitai reaguoti į pokyčius. Tai metas, kai galimi įvairūs patikrinimai. Pasistenkite išlaikyti vidinę ramybę bei nesugadinkite santykių su artimaisiais, bus pagunda ant jų išlieti apmaudą dėl rūpesčių. Žuvys. Ši diena bus gan sudėtinga, teks nemažai dirbti, sunku bus surasti pakankamai laiko ir namams, šeimai. Venkite paviršutiniškumo, viso, kas nereikalinga darbuose, pasiruoškite tiesiog iš peties padirbėti, atlikti tai, kas svarbiausia. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.